patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, ačiū už tai, kad jūs prenumeruojat ir remiat. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Klausom įdėmiai. Pakalbėkime apie karo pabaigą. O. Ir aš dedu žvaigždutę. Asteriksą. Ant karo pabaigos. Apie ką mes kalbame. Mes dabar galime kalbėti įvairiais pjūviais. Galime sakyti, kad Ukraina spaudžiama derėtis, spaudžiama pasiduoti ir panašiai. Nu, toks pesimistinis. Galima sakyti, kad Zelenskis pats kalba apie karo pabaigą. Ir jis iš tikrųjų kalba, ir keli intervai paskutiniu metu. Ir čia vienas jo intervas, kur Zelenskis žada, dedu dar vieną asteriksą, paskui paaiškinsiu, kodėl, pergalės planą, taiką arba paliaubą arba karo nutraukimą. Tai yra trys skirtingi beje dalykai, karo nutraukimas, cessation of hostilities, paliaubos, ceasefire ir taika, peace. Trys dalykai, nes kalba apie galimybės visam tam. Tai pirmiausia buvo kalba apie taip, kaip mes iki šių metų pabaigos užbaigsime karą, pergalingi mums, pergalės planas, kuris šią savaitę turėtų būti Ramštine pristatytas visiems Ramštino dalyviams. Ir dabar Zelenskis leidžiasi į turą po Europą, prieš tai Amerikoje, aišku, buvęs, leidžiasi į Europą pristatyti tiek savo pergalės planą matyt, tiek ką sumanė. Mes nežinom tiksliai, kas yra tenai pristatinėjama, nes tai, kas oficialiai yra deklaruojama, apie ką jisai kalba, kad mums reikia paramos, natūralu, kad jisai ir paramos važiuoja susirinkti, kiek įmanoma užsitikrinti ateitį, bet ir būtent tam variantui, kad jeigu čia yra mūsų vat, receptas, mes norime tai pasiekti, ar tai pergalė būtų ir kaip mes ją įvardinsime, mes nekartą kalbėjome apie tai, ką reiškia ta Ukrainos pergalė, tie optimistiniai scenarijai, ar tai būtų 91 metų sienų, 2022 metų, gal net 2014 metų sienų grįžimas. Ar tai yra įšaldymas karo esamose ribose, tai irgi neatmestina dabar viešai šitas diskutuojama apie tai. Tai ar tai yra pasiduotas spaudimui, ar tai yra realybės suvokimas. Daug čionais yra tokių vat, svarstymų viešo erdvėj, bet visą šitame kontekste labai svarbus yra keli niuansai, kurie atrodytų, nu, niekaip neleidžia kalbėti apie taiką, ar apie paliaubas, arba apie ugnies nutraukimą. Tai išeina Sakiuras, senienio ten, aišku, straipsnis didžiulis, bet esmė yra vis dėlto keli momentai apie tai, ko reikia ukrainiečiams, vėlgi pergaliai, tai, ko reikia įgalinti juos bent jau pasiekti kažkokius tai rezultatus. Kalbame apie tas pačias JASSM kruizinės raketas, apie ką kalbėta jau anksčiau. Buvo atsitraukta, buvo kalbėta tada apie bombas, kurios netokį nuotolį turi 130 km versus JASSM, kas eina 100 km. Ir dar svarbiau yra apie tai, kad ukrainiečiai prašė, ir čia pažymima, kad ukrainiečiai prašė daug laiko ir neaišku, kokios priežastys, kodėl nesuteikė, numatyti logiškos priežastys ir nesuteikė, tai link 16, tai yra duomenų apskaitimo sistema. Karinė duomenų apskaitimo sistema, kuri visose NATO valstybėse veikia, kurias jas turi naudoja. Konkrečiai, pirmiausiai, kalbant apie oro pajėgas, apie platformas, tai būtų naikintuvai, žvalgybiniai arba kitokios paskutinės transporto, gal galingi orlaiviai, kurie keičiasi duomenimis oro erdvės stebėjimo centrai sausumoje, su oro gynybos priemonėmis. Taip pat yra laivai pajungti į šitą ir tiesiog gali duomenis beveik realiuoju laiku matyti, kur yra tavo Patriot baterija, kur yra tavo F-16, kur yra tavo žvalgybinis ir greitai perduo informaciją apie tiek tavo draugiškų pajėgų, tiek priešiškų pajėgų judėjimą. Tai tau suteikia matyti bendrą platų paveikslą, bet ir prizūminti, paprastai kalbant, į norimą vietovę ir tu gali tada pasirinkti norimus efektus, išspręsti tam tikrą užduotį, sunaikinti priešą ten ir su pasirinkta platforma. Taip yra daug paprasčiau, taip na, standartas, daugybę metų NATO šitai veikia ir ukrainiečiai šito bent jau oficialiai negavo, nes teoriškai su F-16 turėjo šitas dalykas ateiti, netgi tuos senuose F-16, kurie modernizuoti link 16 turėjo būti, galbūt neturėjo galimybių bendrauti, bet dabar tikimybė, kad su Patriotu F-16 tikrai galės bendrauti, paprastai kalbant, keistis duomenimis ir kas, paprastai kalbant, kas naikins taikinį ar Patriotas ar F-16, šitą galimybę atsiveria. Bet čia ne apie tai kalba, apie tai, kad jeigu iš tikrųjų nedaugų be ukrainiečiams link 16 duomenų skaitimo sistemos,
tai vėlgi buvo nu, tos pačios ne tik eskalacijos priežastis, kiek banalesnės, kad šitas dalykas pateks priešų į rankas. Šitas dalykas buvo nuo pat pradžių. Mes negalime duoti džiavilinų, nes džiavilinas per daug jautru, mes negalime duoti ukrainių džiavilinų, nes pateks priešų į rankas. Trumpo administracijos metu džiavilinai buvo galiausiai duoti. Tada pasipylė visą kitą jau atviros invazijos metu, tiksliau prieš ją prasidėjo prieš tankinės sistemos, stingeriai lietuviški, nu, lietuviški atėjo ir visą kitą ir taip toliau. Kiekvieną kartą vienas iš tokių vat, pasvarstymų, kodėl mes negalime duoti, tai du buvo dalykai visą laiką ir eskalacijos momentas, mes negalime duoti tankų, haimarsų ir viso kito, nes čia eskalacija, o kitas momentas yra, kad tai gali patekti priešų į rankas ir priešas sužinos. Nu, tai viską, ką ukrainiečiai praktiškai turėjo, išskyrus F-16 ir išskyrus haimarsus, nu, gerai, išskyrus cezarius ir išskyrus panzerhaubicas, bet labai dalia dalis smulkesnių dalykų jau pateko rusams į rankas. Nu, tie patys leopardai iš šeštukai. Tai jau dabar tenai ir Kubinko, ir kur išrinkinėjami iki kiekvieno varžtelio, žiūrima, ką galima galbūt nebūtinai nukopijuoti, bet ką galima pritaikyti, kur rasti silpnas vietas. Tai čia yra nu, visiškai logiška, natūrali, bet kurio karo išvada. Kad jeigu tuo patenka priešo produktas į rankas, tai tu jie, aišku, išstudijuoji kaip tik tai įmanoma. Ir jeigu link 16, apie ką rusai turėtų teoriškai žinoti, praktiškai nebūtinai žino, visą tai patenka rusams į rankas, tai NATO tada jau turi spragą. Ir jeigu dabar jie suteikia šitą, tai arba jie pasitikė ukrainiečiams, arba jie jau turi nu, vystomą kitos duomenų perdavimo technologijos, kurios anksčiau ir vėliau pakeis link 16. Ir na, vargu, ar tas pasitikėjimas ukrainiečiais toksai dabar vat, staiga iš niekur atsirastų, turint omeny visą tą šleifą abejonių neperdavimo jiems iki tol egzistavusi. Ir gali būti vėlgi ta antroji priežastis, kodėl jiems dabar tai yra suteikima. Bet net jeigu jiem tai yra duodama, net jeigu tai patektų priešui, tarkime, į rankas, tai dar nereiškia, kad jie gali, rusai galėtų kažką tai iš to naudingo Putinai išpešti, bet Ukrainai nauda iš šito, žiūrint ypač į ateitį, sveriama kaip daug didesnė, negu ta rizika, kuris susijusius vėlgi patikimų rusams rankas. Tai Zelenskis važinėja po Europą prieš Ramšteiną ir tada kyla klausimas, jeigu jam jisai važinėja ir ginkluotės ir amunicijos ir jam atsiveria keliai, nu, ar keliukai, bent jau ne autostrados, bet keliukai, link įvairios ginkluotės panaudojimo, mes, kaip žinome, to leidimo kaip taip ir nebuvo suteikta ir su šitą administraciją, matyti, reikia tai pamiršti. Bidenas irgi simboliškai į Ramštelną nevažiuoja, kaip žinia, dėl uragano, bet tikimybė, kad šitą administraciją dar kažką tai tokio suteiks, išskyrus tai, kas yra pažadėta, ta daugia milijardinė parama arba už tuos milijardus, už tuos kelis milijardus dolerių ir ginkluoti, ir amunicija, ir raketos, ir visa kita, ir mokymai iki kadencijos pabaigos, tai visa tai yra ant stalo, o kas yra po to, tai yra jau naujos administracijos reikalas. Ir ukrainiečiai tikėtinai žiūri į naują administraciją. Bet žiūrėdami į šitą, mes vėlgi kalbame apie taikos paliaubų ir ugnies nutraukimo planą. Ką daro ukrainiečiai dabar, tai jie toliau sėkmingai atakuoja amunicijos sandėlius Rusijoje, naftos saugyklas, naftos produktų saugyklas, aerodromus, šahedų saugojimo bazės, aerodromus tai yra Su-34 bazės atakuotos Rusijos pietuose. Vėlgi tai nepanašu į kažkokią tai pasirengimą taiką, nes lygiai taip pat rusai irgi intensyvina savo puolamąsias operacijas prieš žiemos sezoną, nu, bet jau prieš Rasputicą, kai dar gali naudoti, ne pačiu efektyviausiu būdu žinoma, bet kai dar gali naudoti savo silpstančią, smarkiai nukentėjusią, nukraujavusią šarvuotą techniką, tankus, pėstininkų kovos mašinas ir panašiai, kad ir kokios ten senienos ar naujienos būtų, bet jis tiek visą tai stengiasi maksimaliai išnaudoti. Tai žiūrint į tai, logiškai būtų tada galima sakyti, kad čia yra visiškai vėlgi natūralu, nes prieš bet kokias derybas dėl taikos ar paliaubo, tu bandai pasigerinti situaciją fronte. Tokia būtų vat, konvencinė logika. Šiuo atveju nieko kažkokio tai čia naujo atrodo neišrasim. Ir na, praktiškai, ką vėlgi nekartai suminėjęs, Korėjos variantas. Ką irgi dabar jau daug spartai šnekėti, Korėjos variantas, 53 metų, karas yra įstrigęs 2 metus, niekur per daug niekas nejuda išskyrus tuos pavienius pasikapsimus, pasigraužimus ir
lieka susidarėti dėl detalių, o besidarant gerai būtų dar atsigriebti patogesnį kalną arba lygumą, kad tu galėtum, jeigu atsinaujins karo veiksmai, čia labai svarbu, jeigu atsinaujins karo veiksmai, tu turėsi bent jau geresnės pozicijas. Tai žiūrint į tokią perspektyvą, viskas atrodo logiška, bet vėlgi, Ukraina ginkluojasi kam tada, kokiu tikslu, kam visa ta ilgalaikė parama. Pavyzdžiui, Makronas paviešina, noras pasirodyti, paviešina tą įrašą, kur rodoma ukrainiečių irgi seniai anonsuota ukrainiečių brigados rengimas. Prancūzija pasirašė ant šito, iniciatyvą parodė, mes dabar apmokysime visą cielą ukrainiečių brigadą, jie paėmė tai ir padarė, apmokė visą cielą ukrainiečių brigadą, trys beros batalionai, dar du batalionai priskirti Ukrainai pačioj vadovybė, aišku, pačių ukrainiečių neaišku kokio pajėgumo, kaip neapmokta, galbūt rotuota iš tų pajėgesnių dalinių, kurie efektyviau veikia, bet visiškai nauja brigada, tos šventosios Anos brigada, čia vėlgi iš 11 baroc amžiaus, kur iš Kievo Rusios dar nutekėjo šventoja Ana į Prancūziją, tapo karaliaus žmona ir įtakinga, kaip ir buvo moteris, tai dabar simbolizmas toksai Prancūzija ir Ukraina vienijantis, vėlgi viskas labai gražu. Apginklavimas ir visa įranga, kiek įmanoma, prancūziška, tai iš pirmo žvilgsnio lengvoji brigada, arba bent jau vidutinė, net jie netgi sunku pavadinti, tiesiog mechanizuotų pėstininkų arba lengvųjų pėstininkų. Su artilerijos, aišku, parama, bet tai yra paprasčiausiai šarvuoti automobiliai, vabai, yra C-10 šitie ugnies paramos platformos, kurias kai kurie dar vadina tankais, bet nėra, pavyzdžiui, kokių Leclerco ar panašaus velnio, kas paverstų ją bent jau vidutinę brigadą. Lengvoji brigada, tai bus bet kuriuo atveju, tikėtina, būtų galbūt galimai, čia neprispėliosim naudinga ukrainiečiams, bet tai vėlgi žiūrima į ateitį. Tu apmokai ukrainiečius vėlgi procedūrų, tu vėlgi sutiki jiems ginkluotę, pilnai, kiek tai yra įmanoma pagal galimybės ir tokių apmokymų tiek Europoje, tiek kitur turėtų būti gerokai daugiau. Bet to, kas vyksta, bet to, kas yra pasižadėta, mes šitų procesų, tų tokių, pavadinkime, sėkmės istorijų turėtumėme matyti daugiau. Mes jų kol kas pernelyg nematome, dėl to, kad ukrainiečiai nesifišuoja, ar dėl to, kad jie vėlgi turi problemus tuo pačiu personalu, ką tu mokysi, ar tu mokysi visiškai šviežieną, ar tu mokysi miksą, ar tu mokysi tik tai patyrusius karius, kaip tu mokysi, kokių procedūrų, kaip tu adaptuosi jų pačių pamokas, ukrainiečių išmoktas pamokas, savo išmoktas pamokas, kaip tu apmokysi karius ir puskarininkus, tai yra viskas puiku, bet kaip tu apmokysi jau karininkus ir ypač batalionų vadus, brigadų vadus, štabus, veikti pagal tas procedūras, kaip tu įsivaizduoji, kad turėtų veikti, kad jie galėtų vykdyti sunkiųjų pajėgų operacijas. Čia yra, aišku, jau gerokai sudėtingesni klausimai ir atsakymų, kol kas juos 100% nėra. Bet net jeigu tai yra pozicijų pagerinimas, kas yra vėlgi logiškas, dar vienas įdomus momentas yra, kur Zelenskis kalbėjo apie tai. Taip jisai važinėjo dabar po visą Europą, bet va šitas interviu Reuters'o, kuris buvo paviešintas, kur jisai kalbėjo. Labai simboliškai vietoj, tai yra Kroatija. Dubrovnikė, man atrodo. Tai čia aš prisiminčiau, ką atsargiai dar iki atviro šito karo etapo sukalbėjęs ir su tais pačiais ukrainiečiais tais laikais po 2015 Minsko, tame tarpe iki 22 metų, iki 21 metų to jau pirmojo eskalacijos etapo, kai Rusija pradėjo telkti pajėgas. Koks yra sprendimo būdas ukrainiečiams šitą apskritai karą laimėti. Nes tai buvo tiesiog įstrigęs karas, jis buvo vis labiau pamirštamas, mažai kam rūpėjo ir Europoje, ir netgi mums vis mažiau rūpėjo, nes buvo tiesiog kitų reikalų ir atrodė, kad čia tęsis bus išaltas šitas konfliktas, amžiams ten ukrainiečiai žūsta taip, bet so what. Iki 21 metų ir ypač 22 metų vasario to atviros invazijos atrodė, kad visi tie balsai, kurie sakė, nėra karinio sprendimo būdo Ukrainoje, o visi kartoja, visi tie patys, kurie dabar kartoja, kad yra karinis sprendimas Ukrainai, linkime pergalės ir susigražins teritoriją ginklų, patys padarys, kaip tai norės, aišku, artėjant 24 metams ir ypač artėjant dabar rudeniui, jau buvo vis daugiau ženklų, kad mes vėlgi norime kažką tai konflikto sprendimo taikiais būdais, tai paliaubomis ir panašiai, bet tada tie balsai buvo daug stipresni ir tada buvo šventvagiška kalbėti apie karinį sprendimo būdą. Kad yra vienintelis karinis sprendimo būdas, tokia šalimi kaip Rusija netgi, vėlgi Asteriksas,
Tai yra karinis sprendimo būdas. Ir šitas sprendimo būdas, aš sakiau, ne vienas, aš aišku sakiau, čia aš neprisimu savo kažkokiu tai nuopelnu, čia daug kas taip sakė, bet pasižiūrėkite į mini pavyzdį. Jisai 100% nėra pritaikomas, jisai nėra adaptuojamas, situacija yra visiškai kitokia, tiek dėl geografijos, tiek dėl to, kokie yra priešininkai, kokia apskritai situacija fronte ir taip toliau. Bet pažiūrėkime į Kroatijos pavyzdį, tai yra Kroatijos nepriklausomybės karas nuo 91 metų. Tai ką kroatai daro 21 metais, kai paskelbė nepriklausomybę? Daug kas to nepripažįsta. Prancūzija, ta pati su garsiuoju, liūnai pagarsėjus Mitterrandu, kuris kalbėjo apie lietuvius, kurie viską sugadins, kai sugriovė Sovietų sąjungą, tai galvo dabar Balkanai skyla, prasideda karai, va mes jums sakėm, nereikia greuti Sovietų sąjungos, dabar jūs greunate Jugoslaviją. Tai jokių čia pripažinimų nebus, bet labai greitai viskas pasikeičia, Kroatija pripažįstama nepriklausoma. Tas greitai, aišku, kroatams nėra taip greitai, nes karas tęsiasi kelerius metus, 21 metai, apskai kroatai labai nedaug ką turi, beveik nieko neturi, yra tasai kareivinių Jugoslavijos armijos kareivinių užgrobimo etapas, kai ginkluotė amunicija tiesiog iš sandėlių pasiema savo kroatai, serbams per daug jos nesaugant ir tada prasida karas, kur, aišku, kroatai yra, na, jie neturi pranašumą atvirkščiai, žinoma, serbai turi Jugoslavijos armiją, ta turi pranašumą ir, aišku, tie separatistai Jugoslavijos remiami serbai, Kroatijos serbai su savo tuometinėmis liaudės respublikomis, kaip dabar Luhanskas, Donetskas, jie turi savo šitą irgi šito savadarinį, taip pat ir, aišku, ir Bosnijai turi ir jie perina į Polimą, yra garsusis, liūnai pagarsėjęs Vukovaro mūšis nuo rūpiučio iki lakpirčio pabaigos berods pasibaigė. Jis Vukovaras visiškai sudaužytas, tai yra tų laikų Bachmutas. Tūkstančiai kroatų žudoma, civilių ir karių sušaudomi. Kroatai ginasi, kas jam belieka priimti vienokas ir kitokias paliaubas. Nes nėra tokios universalios paramos kaip dabar Ukrainai, paradoksalu. Nėra paramos nei ginklais, nėra nei diplomatinės aiškios paramos, bet yra aiški parama, kad reikia nutraukti karą. Nu, tuo metu, aišku, Sovietų sąjunga žlugusi, Rusija yra silpna ant kelių ropojanti, girta neišsiblaivisi. Ir amerikiečiai iš esmės valdo pasaulį, Europa kartu žengia ir kadangi Europoje šiaip jau vyksta karas, ir ne vienas karas Jugoslavijoje, nelabai kas nori tenai veltis, bet reikia kažką tai daryti, reikia kažkaip tai parodyti iniciatyvą, reikia spręsti tai diplomatiniais būdais. Diplomatinis būdas įsikiša Vansas, ne J.D. Vansas, žinoma, jis tuo metu yra labai jaunas, Cyrus Vansas, buvęs buvęs tada jau Carterio berods valstybės sekretorius, jisai yra, nu, kaip dažnai būna su valstybės sekretoriais, tokio rango diplomatais, jisai yra, nu, nebūtinai pensijoje, bet pasitraukęs į šoną, nes Carterio administracijoje dirbo iki 80 metų, Carteris, kaip žinia, pralaimė paskui dar rinkimus ir tiesiog kaip patyręs diplomatas, jisai ištraukiamas į dienos šviesą ir sako, žiūrėkit, yra toksai vat planas, Vanso planas, ir pasirašomas iš esmės paliaubos, kurios kroatų, aišku, netenkina, bet jie nelabai turi galimybių, jie neturi jėgų, nes visą biudžetą ar dalį didelio biudžeto skirti karui jaunai valstybei, iš mūsų pačių istorijos mes puikiai žinome, nu, nėra galimybių, reikia tiesiog atsistoti ant kojų, mėnesių, metų, kelių metų. Ir pirmas tasai paliaubo planas, bet karas tuo, aišku, nesibaigė. Kaip ir 14-15 metais Minsko susitarimais, karas niekur ten Ukraina nesibaigė, taip ir čia niekur karas nesibaigė, kroatai stiprina savo jėgas, jie neturi jų dar tiek, kad galėtų šokti prieš Jugoslaviją tuometinę, bet jie gali po truputį daužyti šitų separatistų pajėgas, kuriuos serbai remia, bet vėlgi karas jiems irgi daug kainuoja, jie negali remti ir Bosnijos serbų, ir Kroatijos serbų tolygiai, ir jie tiesiog privalo, na, tuos išteklius savo paskirstyti ir pasikliauti tais serbų separatistais, kurie tenais yra tose valstybėse, dariniuose tuose pseudorespublikose, kad jie patys susitvarkys su arba su Bosnijos serbais, su kuriais nesusitvarko, jo labiau su kroatais, kuriais irgi nesusitvarko. 23-24 metai yra Kroatijos pirmųjų sėkmingų kontrpuolimų metai. Be to, kad paliaubos kaip ir galioja, ten daug yra mėsmalės, ne dar kroatai, dar su Bosniais sugeba pasikapoti. Bet 25 metais Bosnijos serbų ir ypač Kroatijos serbų tie dariniai yra smarkiai nusilpę.
Aišku, kai tu nusilpsti, tai tu jėmi pačių baisiausių priemonių, tai visi žinome apie Srebrenicą, kai įgalina Srebrenicą ir kitos žudynės įgalina įsikišti NATO, nes tuo metu NATO vis dėlto irgi yra šiaip jau Europoje ir amerikiečiai ten grįžė pirmoji smulku. Ir jeigu reikia sodinti prie darybų stalo, tai sodino prie darybų stalo karinė operacija, antskridžiais Deliberate Force, berods. Ir nu, su Bosniais bent jau šitą pavėluotai, bet tos skirdinės bent jau, kurių galėjo būti daug tokių Srebrenicų, jos sustabdomas. Su kroatai viską sprendžia patys savo jėgomis. Jiem bandoma primesti antrasias paliaubas, vadinamas Z4, niekas tenais nepasika, nes nei vienai pusė jos nėra priimtinas, nei serbams, nei kroatams, nei bosniams, niekam jos nėra neįdomas ir tas primetinėjimas yra nepakankamai stiprus. Tuo pačiu metu už nugaros amerikiečiai, vokiečiai ir kiti, nu vokiečiai dar aišku per visokį šešėlinius ginklų prekeivius apeina ir iš visų kitų įmanomų buvusių sovietinių respublikų susižvejoja, kiek įmanoma daugiau ginkluotės, žodžiu, Kroatija yra apginkluojama. Ir ne tik tai apginkluojama, kiek įmanoma, bet ir amerikiečiai įsikiša 24 metų pradžioje, 25 metų balandį, yra tokia Military Professional Resources Incorporated, L3MPRI, kontraktininkai. Bendrovė, karinių kontraktininkų, paskui išgarsėjęs visi Blackwater ir taip toliau, bet tuo metu yra šita, kuri apmoko ukrainiečių puskarininkius, žemesnio rango, vis tiek aukštesnio rango karininkai jų taip lengvai neapmokysi, kaip ir Ukrainos atveju, ir juos įgalina vykdyti operacijas efektyviau, negu jie tai darė 21-22 metais. Ir 24 metų pradžioje, kur tai viena po kito ir vasara viena po kito pradeda smulkesnės operacijas, žaibiškas, kuo greičiau, kuo minimaliais resursais vieną ar kitą kišenę uždaryti, tol, kol tu gali pasirengę surengti didelį puolimą. Didelis puolimas, kaip žinia, prasideda rugpjūčio mėnesį ir per 5 dienas, per 4-5 dienas. Nuo rugpjūčio 4 iki 8 iš esmės kroatai šitą separatistinės respublikos serbų, Kroatijos Serbijos respublikos klausimą išsprendžia kariniu būdu, ne jokių diplomatinių kariniu būdu. Sudaužo pajėgas, didžioji dalis jų pabėga Jugoslavija į Serbiją, nuostoliai yra minimalus, bet to kaina yra tai, kad Ukraina priversta mobilizuoti. Kroatija, atsiprašau. Kroatija yra priversta mobilizuoti 100 000 tiesiogiai pajungtų operacijoms karių, dar 100 000 užnugaryje veikiančių, tai ir kariuomenė, ir policija, pasienis, nu visi įmanomi daliniai. Tai yra, nu, milžiniška jėga, turint omeny, kokia tai yra šalis. Tai yra, nu, beveik Lietuvos, šiek tiek desnė už Lietuvą valstybė. Ir tuomet buvo 4 milijonus. Man. Taip, apie 4 milijonus. Tuo metu Lietuva 3,7 milijonų, tam buvo virš 4. Aha. Tie skaičiai vėlgi yra ne visai tikslus dėl to, kad pabėgėlių yra labai daug. Tai. Kadangi visi bėga ten, žinai, tą Makalinę buvusio Jugoslavijai, tokia, kad kai tave skerdžia, tai tu su visų kaimu, su visų miestu, su visų rajonu ir taip toliau, tu bėgi ten, kur yra saugiau ir visi kilnojasi. Lygiai taip pat per šitą operaciją didžiausias žmonių bėgimas iki... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.